Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki prisijungę prie Delfi TV transliacijos, kuri yra iš Utenos paskutinės reguliariojo sezono. Antras pagal atkovotus kamuolius visame čempionate yra Martinas Gebenas, sugriebdamas po 7, o čia Karolis Guščikas pataiko tolimą. Radzevičius prametė metimą, bet atkovojo kamuolį, o Dovis. Dariušas ryštasi tolimą metimą ir lygiai metu Malkolmas Grantas. Gražiai kabinamas kamuolys, puikius parašiutas. Dovis Bičkauskis rašosi rezultatyvų pirmą. Girša, geras perdavimas Svaidui Čepukaičiui, pritraukus du varžovus. Kyla labai aukštai, bet nepavyksta pataikyti. Kšištapas iš toli, 3 taškai. Janavičius iš toli, 3 taškai. Gėbinas. Radzevičius iš toli, 3 taškai. Janavičius liko prieš jį, Martinas Gėbinas. Janavičius šveičia iš toli ir daro tai taikliai. Gražiai išlindo pro apačią Tomas Dimša. Utenos Juventus 55, Nuskaikop 45, mes keliaujame į didžiąją pertrauką. Gražiai pakabintas kamuolys Martinui Gebenui ir rizikuoja, aišku, pasvertai. Dariušas Lavrinovičius. Geras perdavimas po krepšiu ir rezultatas tampa lygus. 10 Lavrinovičius Labuckui ir dar 2 taškai iš po krepšio. Aleksandras Zakharovas atsako taip pat tolimų metimų, jis į pergalę šiuose rungtynėse. Zakharovas iš karto leidžia tolimą metimą ir Labuckas gražiai vėl žaidžia Skaikop, visiškai subirėjusi Juventus komanda. Gebenas ir toliau kaip liūtas kaunasi po varžovų lentą, Zakharovas šią progą verčia 3 taškiu. Gebenas arčiau krepšio, pačiam nepavyksta, pirmuoju bandymu, antruoju taip pat, trečiuoju tai padaro. Arčiau krepšio pats Gytis Radzevičius iki galo. Gebenas gauna kamuolį geroje pozicijoje, 2 taškai iš po krepšio. Netaikli, kamuolį pasiima iš pradžių Labuckas, bet nieko panašaus, Runkauskas su kamuoliu. Pats meta lemiamą metimą, netaikliai ir tai yra viskas, tai yra pabaiga. Tai yra šį vakarą 89-90, taip, labai karštas. Emocingos, dramatiškos rungtynės Utenoje. Manau, kad mėgaujatės šiuo reginiu iki pat paskutiniųjų akimirkų. Na, galutiniai statistikos rodikliai turbūt nebėra tokie ir labai svarbus. Svarbiausia yra, kas iškovoja pergalę, o šiandien ant balto žirgo Virginijus Šeškus ir jo komanda.